Avinas. Šią dieną geriau tęsti jau pradėtus darbus, nei pradėti naujus. Ne pats geriausias metas naujai pradžiai, o blogas startas gali lemti nesėkmes ir vėliau. Šią dieną bus labai svarbu laikytis punktualumo, nenukrypti nuo užsibrėžtos darbotvarkės. Jautis. Šią dieną geriausia dirbti kolektyve – tai masių energijos, draugystės, solidarumo metas. Netinginiaukite, judėkite, bendraukite, dalinkitės idėjomis, ieškokite pritarimo. Šią dieną masių energija pozityvi, mažiau inercijos, dėl to lengviau rasti bendraminčių. Dviniai. Šią dieną geriausiai galite pasireikšti bendraminčių draugijoje, ten, kur galite sulaukti aiškios paramos, palaikymo, o tai skatins ir didesnį pasitikėjimą savimi, nestokosite kūrybinio įkvėpimo. Venkite niurzglių ir abejojančių, skeptikų ir pesimistų. Vėžys. Šią dieną geriausiai praleiskite prie jaukaus namų židinio, tyliai ir ramiai. Jums reikia paprasto, pasyvaus poilsio. Vakarą galėtų paįvairinti nebent negausi senų draugų kompanija. Liūtas. Šią dieną geriausiai seksis tie darbai, kuriuos atliksite nedvejodami ir nesiblaškydami. Ryštas ir nuoseklus veikimas gali padėti pasiekti kur kas greitesnių rezultatų, o abejonės prilygs beprasmiškam tūkčiojimui vietoje. Mergelė. Šią dieną į paviršių gali išsiveršti kai kurie jūsų kompleksai, nepasitikėjimas savimi, perdėtos baimės ir įtarumas. Stenkitės tvardytis, kitaip neišvengsite nemalonių situacijų, konfliktų, nemaloniai nustebinsite žmonės, kurie jumis pasitiki. Svarstyklės. Šią dieną įvairioms veiklos, kurių gali tekti imtis, gali prireikti didžiulių valios pastangų. Gali būti sunkiau susikaupti, laikytis nuoseklumo, gali apimti tingumas, bangumas, todėl gali būti sunkiau užbaigti kai kurias užduotis. Jei kai kurių darbų nepavyktų įveikti, ne bėda, tačiau svarbiausias užduotis stenkitės atlikti, kad ir kaip sunku bebūtų. Skorpionas. Šią dieną ypač derėtų laikytis saiko, pernelyg daug dirbdami, greitai pervargsite ir galite dažnai klysti. Tai neteiks jokio pasitenkinimo nei jums, nei bendradarbiams. Pernelyg ilgai ilsėdamiesi, pasidavę apatijai galite būti nuobodus ir neįdomus namiškiams. Tai skatins visų irzlumą. Tad ką bedarytumėt, itin svarbu rasti pusiausvyrą ir mokėti laiku sustoti. Šaulys. Šią dieną ypač svarbi darna, kokioje aplinkoje bebūtumėte. Nesivelkite į smulkeniškus kivirčius, o įvykus nemaloniems nesusipratimams nešvaistykite laiko kaltųjų paieškoms. Branginkite savo gerą ūpą ir susikaupimą. Ožiaragis. Šią dieną ypatingai derėtų vengti pagyrų, net jei girtis turite kuo. Kuklumas ir santūrumas gali apsaugoti nuo galimų nesklandumų ar varžovų pinklių. Derėtų saugoti kai kurias savo sėkmės paslaptis. Vandenis. Šią dieną ypatingai kruopščiai apgalvokite savo kelionės maršrutą, kelyje gali tykoti pavojų. Taip pat yra ir pavojingo, nemalonaus susitikimo tikimybė. Derėtų laikytis arčiau patikimo draugo, artimo žmogaus. Žuvys. Šią dieną yra didžiulis pavojus įkliūti į apsišaukėlių, sukčių pinkles, būti suviliotiems greitą uždarbį žadančiųjų gražbylystėmis. Šią dieną nederėtų vaikytis trumpalaikės sėkmės, spręsti sudėtingų problemų, imtis stambių naujų projektų. Šiems dalykams tikrai sulauksite kur kas palankesnio meto. Jei patiko vaizdo įrašas, būtinai paspauskite patinka, rašykite komentarą arba užsiprenumeruokite kanalą Zuikio TV.